15 taškų buvo rezultatyviausias Neptūno komandoje, pataikė ir svarbių tritaškių, jis Neptūnas ir gali laukiantis pirmojo taiklaus aikštės šeimininkų metimo. Paulius Jankūnas per Džerajų Grantą. Ulanovas ginasi kibiai, Vytautas Šarakauskas ir štai dabar. Ir galima sakyti, neišnaudoja tų situacijų, kurias ir pats susikūrė, kurias jam Milaknis turės mesti. Ir kažkada pradės pataikyti, lygiai taip pat kaip ir Krisas Vičius palei galinė linija, perdėjimas Brokui Motumui, Motumas pataiko iš trijų taškų zonos, kad Sibutis rinktų 8 ar 10 taškų per rungtynės, manau, įmanoma prie to prieiti, tačiau tiesiog nėra reikalo. Puolime pasireiškia kiti, o Arnas Butkevičius. Čia jau sudėtingas metimas. Taip, Loftonas į žaidimo metę jau 6 kartus pataikė tik vieną sėkį. Ir pataikė tada, kai visiškai kitas rezultatas ir visiškai kitas rungtynių scenarijus. Štai kaip gražiai Krisas Loftonas pakabina kamuolį Mindaugui Kačinui. Gali Loftonas įtraukti komandos draugus, ne tik pats atakuoti. Ir čia tikros... Tu Girdžiūnui, Loftonui, Jūvingui, tu vis tiek turėsi remtis šiais žaidėjais. Mažai ką, 3 taškai. Kolbergso aktyvėja dar... Lukas Lekavičius. Pats veržėsi Lukas Lekavičius ir Augusto Lima labai padėjo. Didžiojo ketverto gynėjų pasirodymas puolime. Arvidas Šikšnius išeina kaip opcija puolime. Lima atmetimas Artūrui Milakniui. Milaknis pataiko antrąjį tritaškį šio žaidimo. Persvara šiandien plius 8 ir iki 10 ją didina Leo Westermano ir Augusto Limos. Labai gražus pick and rollas. 23 taškai. Per mažai žaidžiant namuose. Galbūt dabar Girdžiūnas išjungs taip, tą ir daro. Atrodo kiek sulėtėjęs, nebe toks taigus, o Edgaras Ulanovas, aišku, yra pačiame jėgų žydėjime. Lanklaužys Edgaras Ulanovas, dabar mobilus Neptūno judėjimas, Arnas Butkevičius išvestas metimui, čia Arvidas Šikšnius, šiame mažame penkite jis. Mano prancūzas traukia kamuolį, tačiau Arnas Butkevičius su juo jau kitoje aikštelės pusėje, Butkevičius. Kačinas šalia, 2 taškai, minutės per traukėlę, su sąskaitoje turi 40, taigi 20 taškų geresnė žalgiriečių gynyba ir dar net nėra pasižymėjęs. Artūras Milaknis jaučia ritmą ir dabar Artūras Milaknis gali jau net per rankas, nori jau nugalabyti visiškai intrigą. Šarūnas labai įdomios kitos pusfinalio poros galimos, net ir atomazgos, čia Valinskas, jo taškai. Čia jau viskas baigta. Ir Neptūno nerezultatyviausias rungtynės sezone, 53 viso labo taškai namuose. Kauno Žalgiris rezultatyvumu taip pat nesuspindėjo šiandien, bet viską Rytis Kazlauskas pakalbins Edgarą Ulanovą. Kauno Žalgiris...